Šiandien kalbėsime apie maldos svarbą. Viena. Šventa. Katalikiška. Apaštalinė bažnyčia. Katalikiški dalykai. Neseniai mokykloje man nutiko vienas smagus dalykas. Visi mokiniai linksmai plepėjome su mokytoju ir pagalvojau, papasakosiu jiems labai gerą juokelį. Papasakosiu ir tau. Eina vienas kinas, japonas, vokietis, rusas, filipinietis, ispanas, rusas. Rusai jau sakiau. Gerai bent, kad tu mane tikrai išklausai. Tavim galiu pasitikėti ir visiškai atverti širdį. Tiesa? Pameni, ką tau anądien pasako apie mano šeimą. Dabar suprantu, kad to, ko ieškau, man negali duoti žmogišką draugystę. Tai, ko ieškau, yra kur kas gilesnis dalykas. Tu gali man tai duoti? O tavo sūnus? Su jumis katalikiški dalykai. Tobula laida norintims evangelizuoti pasaulį. Esu vedėjas Fernandesas, Pablo Fernandesas. Šiandien klausime, kodėl svarbu melstis? Ar tai naudinga? O gal tai yra laiko švaistimas? Malda yra tokia svarbi, tarsi būtų sielos kvėpavimas. Kas nutiktų, jei nustotum kvėpuoti? Aptarkime du pagrindinius argumentus, kurie patvirtina, kad melstis yra svarbu. Tadam. Malda vienyje su Dievu. Norint su kuo nors susidraugauti, reikia su juo leisti laiką, dalintis išgyvenimais ir paprasčiausiai būti kartu. Tas pats ir su Dievu. Kas nori su juo užmegzti ryšį, leis su juo laiką. Kas nenori, visada ras pasiteisinimų jo išvengti. Gal nori ateiti į koplyčią melstis? Negaliu, esu užsiėmęs. Gerai. Per tave susipainiojau. Luisai, ateisime elstis? Aš užsiėmęs, turiu svarbų skambutį. Gerai. Sveiki, čia Telepica. Norėjau susakyti vieną picą su kumpiu, kitą su peperoni ir dar vieną su keturiais sūriais. Taigi, jei nori stiprinti ryšį su Dievu, tai yra, jei nori nuolat ieškoti šventumo, turi skirti Dievui laiko. Malda stiprina. Tik dvasiškai. Jėzus pasakė apaštalams Getsemanės sode, budėkite ir melskitės, kad nepatektumėt į pagundą. Be meilės, dar maldoje gauname malonę nepulti į nuodėmę ir augti dorybėse. Šventasis Alfonsas Marija Liguoris sakė, kad tas, kuris meldžiasi, tikrai bus išgelbėtas, o kas nesimeldžia, tikrai bus pasmerktas. Katalikų bažnyčios katekizmas 24 punktas. Kas nesimeldžia, galiausiai miršta viduje, praranda savyje Dievo dvasę ir tampa zombiais. Tai va. Fizikos egzaminas bus ketvirtadienį, na kažkaip reikia paprašyti, ką padarysi. Beje, galvoju šiandien 7 vakaro į kiną, gal norėtum kartu? Bet vakare turime maldą, nenori ateiti? Ne, žinai, aš jau nebematau jokios prasmės ten eiti, daugiau nebeisiu. Rimtai? Taip. Na tai eisiu, tu kaip nori. Kągi, iki. Kevinai, palauk. Rezumuojant, jei nori turėti su Jėzumi tokį ryšį, kurio dėka būtum stiprus kaip šventieji, privalai melstis. Šventasis Arso klebonas, kuris skirdavo daug laiko maldai, pasakoja istoriją apie vieną valstietį prancūzą. Tas valstietis vakarais ateidavo į jo bažnyčią, atsisėsdavo ir tiesiog tylėdavo, bei nieko nedarydavo. Atleiskite, mane stebina jūsų apsilankymai bažnyčioje. Nesuprantu, ką jūs darote. Ateinate kasdien, tačiau nieko nedarote.
Matote, ateinu kasdien pažiūrėti į Kristų ir nežinau, ką jums pasakyti. Todėl paprasčiausiai žiūriu į jį, o jis į mane. Malda kartais tokia ir yra. Tiesiog esame su Dievu, jo akivaizdoje. Kaip sako Šventoji Teresė, melsdamiesi vienumoje esame su tuo, kuris, kaip žinote, mus myli. Rekomenduoju jums melstis kasdien, jei įmanoma, priešais Jėzų Eucharistijoje. Tai yra raktas į šventumą. Niekada nesiliauk meldesis. Pradėk nuo 5 ar 10 minučių ir ištikimai bei nuolatos auk santykėje su Jėzumi. Baigiame laidą. Nepamirškite mūsų sekti Twitter'e ir Facebook'e ir atmink, Dievas turi tau planą ir nori padaryti tave laimingą. Iki. Katalikiški dalykai. Išvertė Salomėja Fernandes Montojo, įgarsino Vilius Kaminskas, garso režisierius Linas Kaminskas.